Nu, duokit po kelią vieną tada. Kiek tau to gražą reikia duoti? Po kiek cigaretės? 80. Tai jie tai atiduodu. Parą du jen. Duokit dar vieną po kelią vieną, nemačiau. Dėkui. Va, Pesto, Minskas. Dar kelių rūšių yra. Policija šito vaizdo nemato? Ne, nematau. A tai, o ką jūs darot su to, kad jūs... Nu, jūs informuojam policiją. Bet tai jūs negalite informuoti, todėl kad vat, aš ką tik ten 4 blokus kontrabandinių cigarečių pirkau. Tai palaukit, dabar jeigu mums... Bet jūs neinformavo. Mums nesuteikta teisė nuvažiuoti ir paimti, vat, kaip jūs paėmėte. Bet jūs galėjot policijai paskambinti, jeigu matėt? Kiek kartų skambinti? Būkit geras, išsiaiškinkit. Aš dabar ir... nieko nesiaiškysiu, kodėl aš dabar turiu aiškytis. Todėl, kad jūs pas mane atėjot, tai aš tikrai neturiu matot, aiškytis. Matot, va tai, ką jūs dabar pasakysite, tai bus iš eterį. Viską pranešiau saugumą ir tą kartą sugavo su 880 po kelių, tą švelginom motiną, o paskui antrą kartą sugavo. 2014 metais gavusi 15 tūkstančių litų baudą. Jūs buvęs policininkas siūlot man sumokėti kažkas, kad aš nerodyčiau laidos. Ne, aš sakau oficialiai per sąskaitą sumokėti. Nėra tokių oficialių mokėjimų. Man iš policijos paskambino žmonės, kad jis sako, daro šaučių, suprantat, nu, tai aš suprantat, už tai ten aš pažįstamų dar, ne, ten yra normalių žmonių dirbančių, kur kaip sakė. Tai kas paskambino iš policijos? Čia man iš departamento skambina, važinėjo to departamento. Iš kokio departamento? Nu, tai iš policijos, iš kurių, nu, tai. Jums jau skambino, ne? Nu, tai jau kaip jūs suvalti, čia Lietuva, čia ne koks tai, nu, ne Amerika. Ir paprašė, kad laidos nebūtų, ne? Labą dieną, ponė, aš iš televizijos esu. O, Jėzus! Ponė, jūs pametėt?